Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, mėly LRT radio klausytojai. Su jumis laida Čempionų pokalbiai ir aš, Airinė Palšytė. Šiandien kalbėsime apie profesionalių sportininkų mentalinį pasirengimą ir atskleisime, kokias čempionų naudojamas psichologinės gudrybės savo kasdienybėje galite panaudoti ir jūs. Su mumis šį kartą studijoje olimpietės, sporto psichologijos, koučingo specialistė Inga Stasiulionytė. Ačiū, kad prisijungiai prie čempionų pokalbį. Ačiū už pakvietimą. Pradėkim nuo to, kad tikrai kiekvienas iš mūsų yra jautęs bent kartą gyvenime. Ta didžiulį nerimą prieš svarbius gyvenimo ar darbo momentus. Inga, kaip tau pačiai pavykdavo suvaldyti nerimą, kuomet pati profesionaliai sportavai, ruošėsi varžyboms, galų galio olimpinėms žaidynėms? Kaip tau pavykdavo visą tai? Taip, nerimas gali arba kliudyti, arba padėti. Ir dalyvaujant varžybose ir treniruotėse, mes išmokstam atpažinti, kada kuris stresas, jaudulys, yra, kuris mums duostų didesnių rezultatų arba sukliudys. Mhm. Ir tiesą pasakius, mano olimpiadoje, man sukliudė man tas nerimas. Ir tas davė patyrimą, supratimą, ant kiek yra ypatingos reikšmės turi mūsų mintis. Nes aš buvau fiziškai, techniškai idealiai pasiruošusi varžybom ir per apšilimus turėjau geriausių savo gyvenimo, galbūt ir metimus. Mhm. Bet kai įžengiau į stadioną, aš jau prieš einant į stadioną žinojau, kad nesusitvarkysiu su viena mintimi. Ir ta mintis buvo, kad aš nesu idealiai pasiruošus šiom varžybom, nes dirbu pilnu etatu kaip verslo analitikė. Mhm. Ir tai ta mintis ir sukasi visų varžybų metu. Jis buvo tokia logiška, ir aš jas niekaip negalėjau įveikti ir nugalėti, ir aš žinojau, ir aš tiesiog tą mintį išgirsdavau savo galvoje ir jinai mane tiesiog visą. Ir vietoj to, kad fokusuotumės į sportą, į tą, ką turi atlikti fiziškai, tavo galvoje sukasi tos mintis, kad kaip tu kažko galbūt negali, nesi pasiruošęs ir panašiai. Tai tas nerimas prieš svarbius įvykius, jisai nėra išskirtinai būdingas tik sportininkams. Mes, kaip žinome, na, ir pati dirbi su verslo atstovais, aukšto meistriškumo sportininkais, tai yra būdinga visiems. Ir tie drugeliai pilve, jaudulys, kiti visi nerimo simptomai, tai mes juos išgyvenam turbūt net ir nestovint prieš tūkstantinę žmonių minę. Ar galėtum su mūsų klausytojais pasidalinti keletų psichologinių technikų, kurias būtų galima pritaikyti ir darbe, ir kasdieniam gyvenime, ir tiem žmonėms, kurie vat, būtent susiduria su tuo vadinamu performance anxiety, kas būtų kaip nerimas prieš didelį projektą, nerimas prieš didelį pristatymą, galbūt prieš kažkokias varžybas ar panašiai, tai bendrai keli patarimai, kaip suvaldyti nerimą. Sporto psichologijos principai taip pat veikia ir versle, kaip ir sporte. Ir su tuo dirbame labai daug su mano klientais, būtent tose srityse, kaip minėjai, kaip prezentacijos. Pagrinde pradedam nuo pirmo dalyko, tai suprasti ir įvardinti, kas su mumis vyksta. Išsigryninti tas mintis, ar ne? Taip, tiesiog, šitas įvykis man sukėlė stresą. Mhm. Net galima užsirašyti tą mintį arba garsiai įvardinti. Tiesiog pripažinti, kad tai su mumis kažkas tai vyksta, mhm, truputį daugiau nei reikėtų, mhm, pavyzdžiui, šitoje situacijoje, arba norėtume šioje situacijoje. Mhm. Tiesiog pripažinti, kad čia yra natūralus. Ir priimti tai kaip normalus dalykas, žmogiškas, mhm, dalykas. Jau kiti žingsniai eina, kurie būtent jau ką su tuo darom, kaip ir pažįstam. Tai pagrinde irgi galima pasižiūrėti ir labai mėgstu su savo klientais pasimatuoti, ne, kad aš geriausiai dalyvaučiau šitoje renginyje arba įvykyje, mano streso lygis galbūt turėtų būti 7 lygyje. O dabar kaip jaučiuosi? Galbūt 5, o galbūt 11, iš 10. Aha, truputį per aukštai. Tai kaip viena padala sužeminti tą streso lygį? Kad jau galima tada, būtų daryti. Jo, tai tada galima pasižiūrėti, kas mums praeitie veikia ir kas mums dabar būtent kokios mintis priduoda to truputį atsipalaidavimo arba pokyčio. Mhm. Tai dažniausiai irgi susitelkimas į tai, ką mes galim kontroliuoti.
tos reikšmingumo truputį sumažinimas, nes irgi darom tą patį iš to paties per treniruotės, bet kai ateina olimpinės žaidynės arba pasaulio čempionatai arba pirmosios varžybos po žiemos. Pasikeičia reikšmingumas turbūt. O kaip dabar bus, ašgi nežinau. Aš tiesų reikėtų daryti tą patį, ką ir darėjai, tiesiog sumažinti galbūt streso lygį ir sumažinti tą reikšmingumą pačio įvykio, ar ne? Ir tiesiog kartoti įprastus veiksmus. Ir tas reikšmingumas irgi pasižiūrėti, nuo ko jis kyla. Ar mes per daug koncentruojamas į rezultatą, kuris nėra mūsų tiesiogiai kontroliuojamas. Mm-hmm. Ir tada, kaip tu sakė, susikoncentruoti į veiksmą, kuris priduos tą rezultatą, kuriuo siekiame. Tai va tas, va šitas atsispyrimas, arba va šitas balsas, arba susitelkimas į šitą temą ir tikrai gvildenimas jos tada duoda tos daugiau kontrolės ir galima labai gerai prezentuoti ir net pamėgti tas situacijas, kurios iš pradžių labai kelia baimės ir tu tiesiog bėgi nuo jų, o po to jau po truputį su treniruotėm galima sakti, aš jau moku jau taip truputį jau geriau tame dalyvauti. Ir visi žinom, kad sportas yra neatsiejamas nuo pergaliu, bet lygiai taip pat ir nuo pralaimėjimų. Nėra turbūt tokio sportininko, kuris savo karjerą vien laimėtų. Lygiai taip pat ir dirbančio žmogaus gyvenime nesėkmės jos užklumpa įvairiom formom. Ir galbūt galėtum pasakyti, kokia sporte naudojamas psichologinio atsparumo taktikas galima būtų pritaikyti ir sportuojančiam, ir nesportuojančiam žmogui. Labai gerai įvardyjai apie klaidas ir atsparumą, nes jeigu nėra klaidų, reiškia, mes neaugam arba nesame tome... Stovim vietoje. Absoliučiai, nes mes nedarom klaidas tik tose dalykuose, kur jau mokam. Kur viskas. Tai savęs irgi atpažįstant, kokio lygio sau susigalvojam iššūkį. Mhm. Jis turėtų būti ne per didelis ir ne per mažas. Jis turėtų būti tokio lygio, kur mus motivuotų tai daryti ir taip pat mes turėtume tikėjimą, kad mes galim. Taip, tai yra kažkas tai naujo. Kad nebūtų kažkas utopinio, ar ne? Tarsi kažkiek ranka pasiekiam. Realybė yra labai turi geras žemę, dalykas, žemę po kojo, supratimas realybės, bet taip pat va, tas mūsų prasmė ir vertybės turėtų priduoti tą papildomą energiją, ją gerinti tą realybę. Ir vienas iš sudėtingiausių dalykų, ką mes mokomės ir su sportininkais, ir su verslininkams, tai leidimas sau klysti. Nebijoti, ar ne? Bandyti ir nebijoti, kad suklysiu, juk čia nieko tokio, ar ne? Vis tiek judu į priekį. Tai pagrindė, vėlgi, jeigu į rezultatą koncentruojamės, tada ir ypač aukšto lygio ambicingi žmonės, jie save taip pat įvardė kaip perfekcionistai, tai neleidžia savo tų klaidų daryti ir tas labai žaloja ir stabdo mus eiti. Bet tą perfekcionizmo aistrą tam gerinimui galima kaip laikyti kaip įkvėpimą, bet taip pat susikoncentruoti į mokymąsi. Mhm. Tai taip pat mes labai ruošiamės prieš tos įvykius su klientais, kur įvardijam ne tik tai rezultatą, kurį norėtume pasiekti, bet ką išmoksime iš jo. Ir kokios klaidas, kurias galbūt anksčiau darėme, kaip galima šį kartą geriau jas apžaisti ir jas reaguoti. Bet kad darysime klaidas, kažką tai, ką yra iššūkis mums, tai būtina žinoti, kad jos bus ir tai viskas normaliai. Bet turėti planą B, planą C, kaip jas reaguoti yra svarbu. Ir bebaigiant dar mūsų pokalbį, norėčiau paliesti tokią motivacijos temą. Ir ką patartum žmonėm, kuriem trūksta motivacijos ir kuriem tas ateinantis pirmadienis niekad ir neateina? Ką daryti, kad atrasti motivaciją sportuoti? Keli dalykai. Motivacija yra gerai paklausti, kodėl mes norime, pavyzdžiui, sportuoti ir daryti tą dalyką. Ne? Tai yra dėl savęs ar dėl kitų? Ar tai iš kažkokio tai trūkumo, ar dėl to, kad aš matau tame prasme. Ir tada jau galima, jau kai žinome, išsivardėjom, kad tai yra vidinis noras iš tikrųjų į tai eiti ir tai daryti, tada jau galima, yra daug technikų, kaip įsivesti rutiną. Aš tai, pavyzdžiui, irgi tingiu sportuoti.
Vis tokių būna momentų visiems tikriausiai. Gan per daug dažnai. Tai aš neleidžiu savo mąstyti, ar man reikia treniruotis, ar nereikia. Čia kaip dantis valyti. Tiesiog yra rutina ir viskas jau tada seka iš to, ar ne? Jau tada nebereikia galvoti apie motivaciją. Yra rutina ir taip pat žinodamas pasiekmes, nes pas mane tas sportas, kodėl aš noriu treniruotis, yra susijusi su mano aukštesnėm vertybėm, kad aš noriu gerai mąstyti, aš noriu gerai jaustis. Tai tas tiesiogiai susiję, kad jeigu aš dabar pakentėsiu ir prisiversiu save bent jau pradėti treniruotis, po to aš jausis nekaip. Aš noriu jaustis gerai. Tai tam, kad visi jaustumėmės gerai, ačiū tau, Inga, už tikrai įkvepiantį pokalbį ir patarimus, ir motyvaciją sportuoti tikriausiai turi prasidėti nuo rutinos. Tai dėkoju tau, kad pasidalinai savo mintimis. Ir taip pat dėkoju mūsų klausytojams ir linkiu geros dienos. Su jumis buvo Čempionų pokalbį ir aš, Airinė Palšytė. Iki.